Lorenzo Williamsas iš tolimo nuotolio, metimas tikslo nepasiekė. Ivaras Žvigurys įsibėgėja, jo reidas arčiau krepšio, bet tų pirmųjų taškų šiandieną vis dar reikės palaukti. Šveičia jis, vėlgi geras derinys, Labuckas sunkiai vadavosi iš užtvaros, bet dabar pats atsidengia baudos aikštelėje ir revanšas Milakniui. Gal čia toks ir Šaro užmanymas, Artūrui Milakniui, kuo daugiau pamėtyti šiandien šiuose rungtynėse? Taip, logiška, reikia pajusti ritmą, pasitikėjimą savo jėgomis, nu taip, labai kita pražanga. Peržiūra ir galbūt bus skirta ir nesportinė pražanga, tokia labai kita man pasirodė. Taigi du sėkmingi Darišo Lavrinovičiaus epizodai ir Prienai atsilieka 18 taškų. Dabar Darišas ten stumdosi su Vestermanu, prancūzas nepatenkintas Šaras taip pat. Šaras įstikinęs, kad Darišo užtvara buvo judanti. Teisėjai mano kitaip, kad Vestermanas neleistinai bandė veikti užtvarą. Na, šiek tiek judanti brolio atrodo užtvara buvo.